Tatruose apsilankę lietuviai negalėjo patikėti savo akimis. Čia sutiktos laukinės gemzės visiškai nebijojo žmonių ir it niekur nieko ramiai rupšnojo žolę. Keliautojai juokavo, kad gemzės lietuviams buvo draugiškos. Jeigu ir jūs esate nufilmavę ką nors įdomaus ir norite tuo pasidalinti su kitais LRytas TV žiūrovais bei galbūt laimėti 100 eurų, įkelkite savo padarytus vaizdo įrašus į rubriką videobumas.lrytas.lt. Pažiūrėti į gamtą laukinę. Niekada gauni. Taip. Tai stačiai bėga, stačiai žemyn.